Padėkime į Lietuvą atvykusiems Ukrainos žmonėms. Paukokite veikiančius, bet nebenaudojamus telefonus ar planšetes. Įrangą atneškite į bet kurį Tele2 saloną. Viską perduosime Raudonajam kryžiui. Prieš aukodami įsitikinkite, kad įrenginys veikiantis ir visa asmeninė informacija panaikinta. Ačiū už pagalbą. Būkime vieningi. Labas, čia Aistė. Ieškojai manęs? Tai aš jau čia ir pirma tiek pinigų laida spalį. Jei dar neprenumeruoji Laisvės TV pinigai kanalo, tai būtinai tai padaryk, pasižiūrėk naujausią Kalba ekspertas laidą, ten diskutuojama apie tai, ar valstybė turi padėti verslui. Ir kaip tai veikia epizodą apie infliaciją. Na, bet šią savaitę tokie reikalai. Tvirti, geri ir labai kokybiški lietuviški kiaušiniai atsidurs Amerikoje, restoranų pagalbos šauksmas, biržų topai ir mūsų mityba, kuri keičiasi augant kainoms. Maža esame šalis, užtat su dideliais kiaušiniais. Ir čia, žinokit, turiu omenyje ne tik mūsų tvirtą poziciją Rusijos atžvilgiu. Po 8 metus trukusių derybų lietuviški kiaušiniai pagaliau keliaus į Ameriką. Galime pasidžiaugti, kad be Lietuvos Jungtinės valstijos kiaušinius iš ES eksportuoti gali tik Nyderlandai. Šis įvykis naujas eksporto Jungtinės valstijos etapas, nes ši rinka, jei viskas eisis gerai, gali paveikti visą lietuviškos paukštininkystės pramonę. Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos vadovas Mantas Taškevičius sako, kad dabar išvežame daugiau kaip 200 tonų įvairių mėsos produktų, bet kiaušiniai gali būti mūsų Eldoradas. Yra reali tikimybė aplenkti Olandus, kad jų vištos rūkytų kamputyje. Į valstijas daugiausia eksportuojame kviečių glitimą, bet taip pat išvežame ir sūrį, varškę, duoną, pyragus, vaisius, šokoladą. Didžiausias proveržis prekyboje su Jungtinėmis valstijomis įvyko pernai. Kai lyginant su 2020-aisiais, lietuviškos kilmės eksportas išaugo daugiau nei 75%, bendras eksportas 72%, o importas 96%. Patekti į Ameriką lietuvišką maistų nėra lengva, nes kiekviena valstija turi savus niuansus. Tad reikia atlikti daug namų darbų. Tačiau viena lietuviška įmonė pralaužė ledus ir jau šiemet tikisi išplukdyti pirmuosius konteinerius su kiaušinių miltais. Anot Graward Group vadovo Algirdo Valančiaus, jie jau seniausiai nusipirko kiaušinių plovimo įrangą. Ar ir tavo antakis dabar pakilo maždaug taip? Iki sklastimo? Kokia dar kiaušinių plovimo įranga? Pasirodo, amerikiečiams kiaušinius būtinai reikia nuplauti, nors europiečiai apie tai išgirdę pirštą prie smilkinio pasukiotų. Juk kiekvienas į vištidę bent mažą į kojos pirštelį kėlė žmogus žino, kad kiaušinio apsauga yra natūralus, vištos pagamintas apvalkalas. Kol mes džiaugiamės, kad įtikome amerikietiškiams standartams, ekonomikos ir inovacijų ministrė pareiškė, kad nieko vertos tos mūsų runkeliškos pergalės. Į Ameriką reikia technologijas eksportuoti. Žodžiu, kai mes apie miltus, ji apie tiltus. Arba kai mes apie kiaušinius, ar monaitė apie lazerius. Nors kiaušinių triumfas visam paukštininkystės sektoriui atveria naujus vartus, reikia nepamiršti ir vienos nelabai smagios aplinkybės. Į nugarą kvėpuojančios energetikos krizės, kuri be neskaudžiausiai gali atsliepti būtent paukštininkams. Jie skundžiasi, kad be valstybės paramos verslas kitų metų gali ir nesulaukti. Nors sąskaitos už elektrą sukelia prieš infarktinę būseną ir kepenys su inkstais iš siaubo vietomis gali susikeisti, paukštininkai vištų į prastovas neišleis ir elektros joms netjungs. Nes čia juk ne kokios chemos trašos, o gyvi sutvėrimai. O jei išmirs vištos, tai neliks ir kiaušinių. Tad beliks tik lazerius amerikiečiams vežti, nors jais sotus ir nebūsi. Premjera, kur valgysite, a? Restoranų verslai pasipiktinę, nes vyriausybė neketina pratesti pridėtinės vertės mokesčio lengvatos. Protestuodami prieš tokią neteisybę, kad kolegos viešbučiai lengvatą gaus, o pietus už 10 eurų siūlantys verslai ne, Lietuvos viešbučių ir restoranų asociacija antradienį Vilniuje surengė protesto akciją. Ir žinote, niekas taip gerai, kaip restoranai protestuoti nemoka. Jūs tik pažiūrėkit, akį traukia šie vaizdai. Restoranai Kudirkos aikštėje išstatė staliukus ir ant kiekvieno staliuko atvaizdavo skirtingose šalyse taikomą PVM. Asociacijos prezidentė Valda Šiškauskienė tvirtina, kad šią akciją norima atkreipti vyriausybės dėmesį, jog verslas šiandien ant bedugnės krašto.
Asociacijos duomenimis komunaliniai mokesčiai viešojo maitinimo sektoriui per dviejus metus didėjo daugiau nei du kart, žaliavos 51%, o darbo užmokestis 25%. Be to skaičiuojama, kad per 8 šių metų mėnesius viešbučių ir restoranų sektoriuose pradėtas 81 bankrotas. Tai beveik 3 kart daugiau nei 2019-2021. Kreditinfo duomenimis vien rugsėjį maitinimo įmonių bankrotai sudarė apie 14% visų bankrotų. Šiškauskienės teigimu nelikus lengvatinio PVM tarifo verslas susidarys masiškai. Ir čia negrasinimas. Lietuvoje šiuo metu veikia daugiau kaip 7 tūkstančiai restoranų ir kavinių, juose dirba daugiau kaip 37 tūkstančiai žmonių. Tačiau valdžia restoranų prašo neverkti ir baksnoja pirštų į statistikos departamento paskelbtus maitinimo įmonių apyvartų duomenis. Pasak statistų, maitinimo ir gėrimų teikimo įmonių apyvarta per metus padidėjo daugiau kaip 13%. Pykite, nepykite, aš suprantu, kad galbūt kažkas nori dar geresnių rodiklių, bet tikrai rodikliai nėra blogi. Be to, Šimonytė primena Hebrytei, kad lengvata buvo laikina ir visi šią tiesą žinojo kuo puikiausiai. Į tai atsakydama Šiškauskienė aiškino, kad valdžia priima sprendimą neįsigilinusi, neturėdama svarių argumentų ir yra manipuliuojama skaičiais. Tiesa, Aušinė Armonaitė kaip tikras verslo gelbėjimus ratas ir vėl metas į pagalbą. Anot jos PVM lengvata maitinimo įstaigoms turi būti pratesta. Verslas nenusileidžia. Jie turi moralinę teisę prašyti valdžios pagalbos. Kitu atveju tūkstančiai žmonių tiesiog gali likti be darbo. Tu įsitikinęs pramonininkų konfederacijos viceprezidentas Tomas Andrejauskas. Apie tai jis pasakojo laidoje Kalba ekspertas. Žiūrėkime paslaugų sektorių Lietuvoje, ne? Ten tarkim tie patys viešbučiai, maitinimo įstaigos. Tai dabar jiems, kai sąskaitos už elektrą šoka, nežinau, ten 4, 5, 6 kartus, to pasiekas jiems belieka. Jiems belieka nutraukti veiklą savo. Būtų gražu, jei tautos išrinktieji restoranų bent išklausytų. Bet jie parodė, kad jiems nerūpi. Seimo plenarinėme posėdėje surengtoje diskusijoje apie darbo vietų išsaugojimą energetikos krizės metu, dalyvavę verslininkai, tarp jų ir restoranų atstovai, pranešimus skaitė pustuštėje salėje. Nors ir nesmagu, bet tai puikia iliustracija legendiniam posakiui. Skęstančiojo gelbėjimas – paties skęstančiojo reikalas. Metas biržų topams. Anglijos centrinis bankas trečiadienį paskelbė laikinai pirksintis Didžiosios Britanijos vyriausybės obligacijas, nes naujosios vyriausybės fiskaliniai planai sukrėtė rinkas ir pastarosiomis dienomis išaugo skolinimosi kaštai. Į šią žinią kaip mat sureagavo Stok 600 indeksas, kuris ketvirtadienio rytą smuko 1,7%. Amerikos indeksai į Bank of England veiksmus reagavo trečiadienio augimu. Dow Jones Industrial Average pakilo beveik 2%, S&P 500 augo beveik 2%, o Nasdaq indeksas stiebėsi daugiau nei 2%. Tačiau ketvirtadienio rytas nebuvo toks gražus. Visi trys indeksai čiuožė žemyn 1%. Neįtin smagi savaitė buvo Apple akcijų prisipirkusiems, nes bendrovės akcijų kaina trečiadienį smuktelėjo 1,7%, o ketvirtadienio rytą pasitiko pakritusi dar 1%. Tai vyko po to, kai kompanija paskelbė, jog dėl silpnesnės netikėtasi paklausos nebus padidinta naujojo iPhone 14S gamyba. Žiūrėkit, aš žinau, kad nemažai kam jau nusibodo tie klausimai, o tai kaip išgyvensime žiemą? Kokios bus sąskaitos? Taram, param, param. Tai šito ir neklausiu. Bet nepasakyti faktų negaliu. O faktai tokie, kad bėda po vieną nevaikšto. Lietuva jau beveik metus gyvena su dviženkle infliacija. Beje, jei tau įdomu, kaip infliacija apskritai atsiranda ir kaip ją suvaldyti, būtinai pasižiūrėk naujausią, kaip tai veikia epizodą. Nu, o mes pasižiūrėkime, ką tas gyvenimas su dviženkle infliacija mums reiškia. Per metus maisto kainos išaugo beveik trečdaliu. Norite šiek tiek skaičiukų? Prašau. Per metus pieno kaina išaugo 47%, duona brango 33%. Ekspertai pastebi, kad taupimas jau vyksta. Vartotojų krepšelis po truputį keičiasi, pradedama atsisakyti ne pirmo būtinumo prekių. Kainų lyginimo portalo Pricer LT maisto krypties vadovas Petras Čepkauskas sako, kad gyventojai jau imasi ir kraštutinių taupimo priemonių. Pasak jo, ypač uždirbantieji mažiau, jau seniai ir mėsos nėra valgę. Taip, bet gal jie tiesiog kokie vegetarai arba veganai? O jeigu ne, tada jo, situacija ne pati maloniausia.
Nemalonu ir tai, kad prognozės ne vartotojų naudai. Maisto gamintojai sako, jeigu valstybė neišties pagalbos rankos, maisto kainos auks ir toliau. Jeigu neateis pagalba, tai tada na, vėl ūkiai, kurie silpniausiai, jie turės atkristi, mažės gamybos kiekis ir atitinkamai didės kaina vartotojai. Grubiai sakysiu, ten plytų, metalo ar dar kažkokius ten medžiagų gamyba yra viena, bet maistas yra reikalingas kiekvieną dieną. Bet juk kitokiame pasaulyje mokomės gyventi ne tik mes. Pavyzdžiui, Jungtinės valstijos tokio kainų augimo nematė nuo laikų, kai šalyje dar prezidentavo Jimmy Carteris, o McDonald'sas tik pristatė savo pirmąjį Happy Mealą. Tai yra nuo 1979-ųjų. Per metus Amerikoje maisto kainos paaugo 11,4%. Jungtinėse valstijose jau irgi pastebimi maisto vartojimo pokyčiai. Žmonės renkasi pigesnius prekių ženklus, o pavyzdžiui, brangesnė jautiena keičia į pigesnę vištieną. Ką sako amerikiečių ekspertai? Nu, iš esmės tą patį, ką jums pasakytų bet koks kokiuose nors troškūnuose sutiktas žmogus. Negalėjimas pirkti tokio maisto, kokį esame įpratę ir kokio prašo mūsų vaikai, nori mūsų šeima, tai labai sunkus dalykas. Čia yra Viljamo Masterio profesoriaus iš Tufto universiteto žodžiai. Arba bet kokio žmogaus troškūnuose. Tačiau visur, kur yra pralaimėtojai, kažkas turi laimėti. Ir čia laimėjimais gali pasigirti žemų kainų prekybos tinklas Aldi. Taip, tas pats, kuris su trenksmu pernai turėjo žengti į Lietuvą, bet po to apsigalvojo ir dabar neaišku, kada ir ar iš visi žengs į aikštelę. Žodžiu, kainoms kylant, žmonės vis labiau atsigražė į pigesnius prekybos tinklus. Aldi per 12 savaičių sulaukė 1,5 milijono naujų klientų. Pardavimai prekybos tinkle per šį laikotarpį paaugo beveik penktadaliu. Ir jeigu auks tokiu tempu ir toliau, tai tiesiog pridės kokį milijardą svarų prie metinių pardavimų. Aldi atstovai atviri. Tokių skaičių nematė nuo praėjusio sunkmečio 2008-2009 metais laikų. Didelį augimą pardavimuose pastebi ir aršiausias Aldi konkurentas Lidl. Na, o pabaigai pažvelkime į šviesę pusę. Taip, Lietuvoje metinė infliacija vėl kilo ir rugsėjį pasiekė 22,5%. Taip, labiausiai tam įtakos turėjo būsto, vandens, elektros dujų, maisto kainų padidėjimas. Bet palyginti su praėjusiais metais, daugiau nei 1,5% atpigo garso ir vaizdo priėmimo, įrašymo ir atgaminimo įrenginiai. Tai jeigu tau reikia, pirk dabar. O gal nepirksi, nes reikia ruošti sunkiai žiemai? Kaip pakeitėjai savo mitybos įpročius? Gal ir tu jau nebevalgai mėsos? Apraudok savo bėdas komentaruose. Blitz naujienos. Dujotiekiai Nord Stream patyrė nuotėkius, įtariama, kad tai Rusijos sabotažas. Abu vamžiai sunkiai apgadinti dujos teka į Baltijos jūrą, todėl žlugo visos likusios viltys, kad Nord Stream 1 pradės veikti šią žiemą. Abu dujotiekiai gali neveikti neribotą laiką. ES vykdomoji valdžia pasiūlė 8-ąjį sankcijų raundą Rusijai dėl jos invazijos į Ukrainą. Jame siūlomi griežtesni prekybos apribojimai, daugiau asmenų įtraukimo į juoduosius sąrašus ir naftos kainų viršutinė riba trečiosioms šalims. Vyriausybė pritarė pluoštinių kanapių auginimo Lietuvoje išplėtimui ir jų gaminių tiekimo rinkai palengvinimui. Siekiama sudaryti sąlygas auginti daugiau pluoštinių kanapių veislių, auginti jas kaip tarpinius pasėlius. Taip pat palengvinti verslo sąlygas tiekiant rinkai iš pluoštinių kanapių pluošto pagamintus gaminius. Nulinis pridėtinės vertės mokesčio tarifas centralizuotam šildymui galios dar 2 sezonus. Taip pat Seimas supaprastino kompensacijų šildymo mokėjimo ir prašymų tiekimo tvarką. Dirbantys gyventojai kompensacijas galės gauti iki šildymo sezono pabaigos, paramos paprašius vieną kartą, o ne kas 3 mėnesius, kaip yra dabar. Pirmadienį Jungtinės karalystės svaras sterlingas dolerio atžvilgiu nukrito iki rekordiškai žemo lygio. Taip rinkos sureagavo į didžiausią per 50 metų šalies mokesčių mažinimą. Šiandien tiek pinigų. Prenumeruok Laisvės TV pinigai kanalą, žiūrėk mūsų jau išleistas laidas bei lauk rudens naujienų. Komentaruose parašyk, kaip dėl išaugusių maisto kainų pasikeitė tavo mitybos įpročiai. Gal jau pirki tik akcijines prekes, o mėsą seniai palaidojai? Įsijunk tiek pinigų po savaitės. Iki.